Nu ką, šiandien tokios varžybos, kad meistriškumas tikrai šiandien laimėjo. Ir sakysim taip, visais skaičiais. Mes įmetėm blogesnių šitą pataikymų iš dviejų taškų, tritaškių 23% tik tai ir 50% baudų metimų. Man atrodo, netgi čia suklydo statistikoje, nes man atrodo, mes dar daugiau prametėm baudų. Ir kas pagrindinių dalykų, tai mes davėm labai daug antrų šansų. Žaidžiant lygias varžybas, pirmoje eilėje tai turi pasimti kamuolį, antroje eilėje nedaryti klaidų ir trečia turėti teisingus sprendimus puolime. Tai va, mes, sakysim, paskutinės 3 minutės viso šito neturėjome aikštelėje. Ir aišku, labai suprantama, kad 5-6 žaidėjai, kurie žaidė aikštelėje, jie pagrindė žaidė. Ir šiandien visus, kuriuos bandėme žaidėjus išleisti aikštelę, jie paprasčiausiai arba buvo įsigandę, arba žaidė ne taip, kaip turėtų ir norėtų pati komanda. Labai sėkmingai sužaidėt pirmąjį kelinį. Kas nutiko antrojo kelinio pradžioje, ten 6 minutes nepelnė taškų? Nu, sustojom. Pirmoji eilė, tai žaidėjams reikėjo duoti palsėti. Negalėjom žaisti tuo pačiu penketu. Pradėjom daryti keitimus ir nuo tų keitimų prasidėjo neįmetimas, prasidėjo neteisingi sprendimai, pasirinkimas netų kombinacijų, netaip išpildymas kombinacijų. Ir kol atsipeikėjom, tai Lietkabelio komanda sugrįžo į žaidimą. Ir paskui jau, aišku, skirtumas meistriškume davė savo. Kiek esat patenkintas Čiaunsi Kolinsų žaidimu, jis paskutiniu metu demonstruoja puikią formą? Taip, žaidėjas, kuris, sakysim, atvažiavo paskutinį į komandą, paėmė iš karto į savo rankas lyderio vaidmenį, bet žinot, kad vienas komandoje ne karys, jam padeda labai gerai Joma, padeda Dimša, padeda Adrianas, buvo dar Mindaugas Tušinskas dar šiek tiek, bet kada mes žaidžiam tokius sąstatų, tai mes praktiškai neturime perimetro metimo visiškai, išskyrus Čionsi. Jeigu Čionsi uždengia, tai nu, mes turime problemų su tuo. Aš manau, kad mes turime daug treniruočių, kuriuose žaidėjai turi galimybių pakelti savo meistriškumą, bet aš nežinau, jie ateina tas treniruotės taip kaip į prievalę, o ne kaip į progreso vietą. Ir aš manau, kad reikės dar su jais apie tai kalbėti, kad jie paprasčiausiai dėmesio daugiau skirtų patiems, kad jie surastų savo kelią, kaip jiems progresuot, kad išėjęs į minutę tu galėtum padaryti, išėjai į minutę, pakeisti, reikia palsėti žaidėjai. Tai tu gali atiduoti juk pasą, gali nusimti kamuolį, gali perimti kamuolį. Yra labai daug krepšinių elementų, kurių nebūtinai reikia įmesti. Atiduodi gerą pasą po krepšių, kad įmestų kitas dalykas. Taip įsižaidi, duodi treneriui pagrindo, kad gali likti aikštelėje ir tu žaidi. O kai išeina iš karto -6 taškai pasidaro, tai nu, jokio pagrindo nėra žaidėjo laikyti aikštelėje. Paminėjot Mindaugą Sušinską, kokia jo situacija ir kada jo galbūt galime tikėti sugrįžtant? Dabar gydytojai liepia 3 savaitės jam mankštinti, stiprinti raumenis. Ir po 3 savaičių darys tyrimus ir žiūrės, jeigu tas petys juda jam, tada darys operaciją. O jeigu stabilizuosis, tada pradės treniruotis ir prisijungs prie komandos. Ačiū. Nors mes ir pralošėm, kovojam iki galo, stengiamės iš tikrųjų. Ir aš norėčiau, kad mūsų baleišikai nepamirštų, nes vis tiek mes mylim krepšinį ne vien dėl to, kad laimėjom, bet dėl to, kad jisai gražus žaidimas. Tai visų skaičių, kad susirinktumėt ir sekančiose varžybose palaikytumėte mums. First of all, I must say that my team is very tired and I don't try to find alibi, but we play very intensive game in Europe and this is third game in a row on away in LKL. In every home court in LKL is very tough and it's very hard to win. You want to translate or? Treneris sakė, kad pirma, kad komanda yra labai pavargus, prieš tai žaidė jie Europoje ir 3 susitikimus ir tai yra iš tikrųjų labai vargina juos. And today we start very very nervous, slow, we didn't run
and we shoot terrible, like 0 from 11 for 3-point shot. Šiandieną komanda labai nervinosi, pradėjo rungtynės labai lėtai ir labai tragiškai pataikė iš trijų taškų zonos. It was obviously that players have pressure, they psychologically pressure, because after two lost in a row in LKL, for us was a very important game, and we keep playing defense in the same way like first half, and finally we start make some shot, and second half Lekunas give us very important impulse, and he pushes in front. Aišku, buvo sprendimas, kad sunkiai pradėjome varžybas. Turėjome dvi labai sunkias LKL rungtynės, kurias pralaimėjome labai apmaudžiai. Antroje pusėje įsibėgėjome, pradėjome pataikyti ir Tomas Lekūnas mums padėjo tai padaryti.